Muždami būgnus ir puodus maltiečių ordino pagalbos tarnybos darbuotojai ir jų veiklą palaikantys žmonės pradėjo jau 13 senelių paramos akciją Maltiečių sriuba. Prieš didžiąsias metų šventes organizacija renka aukas, kurios bus skirtos vienišiems seneliams globoti ir maitinti. Paukojo vienišiems seneliams dar ir gausite lėkštę sriubos. Tai simbolinė dovana nebejingiams žmonėms. Ragaukime. Iš tiesų labai skanu ir sušildo tokį šaltą žiemos vakarą. Na, o dabar susirinkusių jų paklauskime, kodėl jiems svarbu aukoti seneliams. Padaryti jų, kaip pasakyti, gyvenimo kokybę geresnę, kad jie gyventų laimingi, aš irgi laimingas noriu būti. Kaip ir jie. Ir norėčiau, kad ir jeigu man reikėtų, kad ir manim senatvė, kad kažkas šiek tiek padėtų pasirūpinti. Kaip sriuba? Labai skani. Tikrai. Labai skani. Kokia čia sriuba? Čia moliūgų. Moliūgų trinta. Su skrebučiais. Jeigu gaun senukai tokios, tai pasisekė jau. Tai jau labai pasisekė. Sakykite, kodėl nusprendėte paaukoti senelį? Nes tiesiog, nežinau, gaila dabartiniai situacijai, nes labai daug nepasiturinčių ir labai mažas pensijas. Beprotiškai. Su triumais, moliūgų su triumais, tai su triumais viskas skanu. Super. O sakykite, kodėl jums svarbu yra aukoti senelį? Tai, man atrodo, tiem pas mus ypač šiais laikais, kai daug kam trūksta, o kai kuriem yra per daug, tai reikėtų, aišku, dalinti su tais, kuriem trūksta, nes šiais laikais, tokie laikai, kad reikia padėti tikrai tiem, kuriem tikrai matome, kad per mažai yra. Organizacijos atstovai neslepia, kad būtent prieš didžiąsias metų švente surenkama apie 90% visų per metus surenkamų aukų. Organizacijos savanoriai iš surinktų lėšų seneliams perka maistą ir vaistus. Šiuo metu savanoriai lanko per 2,5 tūkstančio savimi pasirūpinti negalinčių senelių. Yra toks geras posakis pas maltiečius, kuris kartais išgazina ir tu būsi senas vieną dieną, ar ne? Tai vat kaip pagalvoji, o kaip aš? Kažkaip suvirba kažkas širdyje, kad rūpi ir kažkada jaunimas yra labai gražiai pasakęs maltietiškas, kad seneliai ir jų skausmas yra mūsų reikalas. Aš žinau, kad daug yra vienišų senelių, jiem reikia mūsų pagalbos. Tai man smagu tai daryti, jeigu aš turiu laisvo laiko. Mano laisvas laikas yra skiriamas tokiu būdu. Tai nieko nekainuoja, bet yra labai smagu. Maltiečių ordino pagalbos tarnyba šiais metais tikisi surinkti mažiausiai 2,5 tūkstančio eurų. Pasak organizacijos generalinės sekretorės, tai minimali suma reikalinga seneliams pamaitinti. Sriuba už seneliams paaukotus pinigus bus dalyjama ne tik Vilniuje. Paramos akcija tradiciškai keliaus per įvairius Lietuvos miestus. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.